Man yra taip nesveikai karšta. Aš grinai turėsiu eit servetėlę atsinešti, kad man prakaitą nusivalyt. Ir ledų. Gaila, šį video neremia dadų ledai. Bet šį video remia Neba. Užėję neba.com rasit begalį įvairių kompiuterinių žaidimų už puikią kainą. Jums tik reikės pasinaudoti mano nuorodą, kuri yra aprašyme, ir būtinai išsiregistruoti. Galbūt turit žaidimų, kurių nebežaidžiat ir norėtumėt parduoti, tai Neba jau už pirmą parduotą prekę gausit papildomus 5 eurus. Taip pat Neba turi programėlę, kurią visi privalo turėti savo telefone. Su ja yra daug lengviau patikrinti naujų žaidimų dealus ir nuolaidas. Taigi dar kartą čia Nebai, jie remia šį video. Visos nuorodos yra aprašyme, būtinai išsiregistruoti. O dabar galit žiūrėti toliau. Tomai, ką žiūri dabar? Tu žiūri dabar į kelis medžius, lygumas tiesiai. Taip. Nu, nežinau, paprastas Minecraftas. O kodėl mes čia esam? Čia yra 1.19 pasaulis. Negali būt. Gali būt, pažiūrėk už mūsų. Wow! Tomai, čia šiaip lygiai tas pats, kas buvo kiekvienam atnaujinime. Visas šitas pasaulis buvo kiekvienam atnaujinime, iki dabar aš nieko naujo nematau. Mes šitos blokus jau apkalbėjom mūsų praeitam videke. Jo, šitie blokai... Kas tavo nugaras? Ką? Ne, pala, visi suk dar kartą. Apie ką tu kalbi? Tipo į ten? Tipo, nu nežinau, čia tai... Jo, aš tiesiog ignoruoju šitą faktą. Kažkas ant mano nugaras yra, galiu teikti, kažkas tikrai yra ant tavo nugaras, kai kas labai kontroversiškai iš tikrųjų. Nežinau, neįsivaizduoju. Jo, geriau, davai niekad nevaikščiok, nusisukęs į mane, nes aš tiesiog noriu tau trenkt. Ką? Mes čia susirinkom pamatyti kai ką naujo, kai ką įspūdingo, kai ką net baisaus. Net baisaus? Minecraft'e baisaus kažko? Jeigu būtų veidrodis, tai tada liepčiau tau pamatyti tai, bet nu... Ne, aš tau liepčiau apsisukt. Aš tau noriu parodyti visų pirma, pirmąjį didingą įspūdį. Ne, ką? Kaip lietuviškai kalbėt? Tau tas karštis, matau, veikia. Man belenkai veikia, man ta prasme, aš negaliu, dabar yra koks plus 31. Dabar yra plus 30 kokie. Rodi geriau man tą savo atnaujinimą. Gerai, einam tiesiog čia šituo keliu, aš tau parodysiu kokia labai įspūdinga. Aš žinau tik vieną vienintelį dalyką iš tikrųjų, net nejuokauju, kad yra naujas bosas. Daugiau aš nieko nežinau, aš nežinau kaip jis veikia. Aš nesuprantu, kur tu mane vedi dabar. Vidury karštos dienos, dabar plus 30. O ką tau nepatinka vanduo? Nu, aš norėčiau realybėj dabar išsimaudyti šiaip. O dieve, taip, kodėl taip. Ten grinai džiunglės, ten kaip džiunglės atrodo. Gustai, džiunglės jau ką yra dešiniai, palyginimui gali pamatyti. Pala, rimtai? Žia, rimtai. Tai va, Gustai, sveikas atvykęs į naująjį biomą. Kas čia per medžiai? Kodėl tu laužai, o dieve, tu grinai esi... Aš naikintojas. Ta prasme, pasaulinis atšilimas per tave. Ką aš padariau? Tu grinai greuni medžius. Čia ne, čia yra mangrovės šaknis. Imp. Taip, čia yra... Tu tik tai šaknis palėdėjai. Gerai, žia, aš dabar turiu tau klausimėlį. Šitas medis, ane? Nu. Jis atrodo kaip, va, kaip paprastas šitas medis, ane? Jis yra kaip džiunglių medis. Jis gnai yra kaip džiunglių medis. Jo, spėk kokios jisai bus spalvos. Geltona. Solidi raudona. Pirmas medis, kuris yra solidžiai raudonas. Ei, bet čia kietai. Jo, ta prasme, mes turėjom va šitą medį, ne? Jo. Bet jisai va, jisai jis toks... Jis pilkas, ne? Jis toks... Ką? Ką? Palauk. Mano smegenis irgi nevykia, palauk. Jisai rožinis, jis toks violetiniai rožinis. Va, ką aš norėjau pasakyti. Jo. Kas čia, kas čia? Čia žvyras. Ne, čia purvas. Ai. Čia yra purvas. Naujas dalykas. Kas purvas. Kaip geras. Ne, vok. Kas man daro šiandien? Kas sako, kaip geras, o ne kaip gerai? Palau, man per karštą. Kodėl mes gaunam purvą? Čia mes laukiam šitą atnaujinimo kelis metus. Ne, iš tikrųjų metus. Ir mes gaunam purvą. Ar čia visa geriausias dalykas šitam atnaujinime? Čia literally tiesiog vienintelis geras dalykas šitam atnaujinime. Bet žia, dabar klausimas. Kaip tu galvoji šitą medį užaugint? Nekreip dėmesio į tos vaisius. Čia tiesiog klausimas. Kaip užaugint šitą medį, jeigu seplingo nėra. Su šitais? Nu va ir sugadinai. Ai, žiūrėk, paėmė. Va. O! Kurias Tomui žaugingi? Laukim. Man atrodo, čia netilps jisai. Ai, jo, palauk. Nu! Vis dėlto jisai tilpo, bet jisai... Čia vėl šaknis. Nu taip, nes čia toks medis, Gustai, dėl dievo meilės. Nu, dėl dievo meilės. Kiek tu galvoji medžių buvo į Minecraft'e, kurie buvo su šaknim? Nei vienas, ir tai yra nerealistiška. Čia žiauriai nerealistiška, bet kur tu matai, kad šaknis lystų lauk ir tiesiog į viršų kiltų?
Ar tu buvai Amazonėje? Čia realistiškai, ne, nebuvau. Va būtent, o tas ir matosi. Mes turime naują gyvūną. Mes turim naują, nu, kaip jis atrodo, kuris yra. O dieve, čia varlė. Čia varlė. Jinai vaikšto. Įsivaizduok, ta prasme, varlė turi šokinį, bet jinai vaikšto. Jis tiesiog eina. Ta prasme, kur logika? Bet žiūrėk dabar. Nu. Turime dvi varlės, ane? Taip, baltos, jis tik baltos. Nėra skirtingus, o kur žalios varlės, pavyzdžiui, kur ta originalis spalva, kur rūdos varlės, kur rūpužės? Daugiau veiksmų, mažiau klausimų, gerai? Gerai, davai. Mes jas dabar subrydinsim. O dieve, taip, su kuo? Su šlikštuku? Sveikas atvykęs į biologijos klasę. O ne! Ar aš galiu tai žiūrėti, aš nenoriu tai žiūrėti, galima nežiūrėti. Jo, gali tai, jo. Dabar stebėk, ką jinai darys, va šitą varlę, stebėk ją. Stebėk, nu? Kur jinai keliauja. O, ikrai! Jo, gaila, valgyt negalima jų. O, gal ir galima. Tu ką tik sulaužiai gyvenimo ciklą. Ir ką? Žodžiu, atsirado tokie ikrai, ane? Taip, čia ikrai. Kai ikrai išsirita, turime šituos mažus, aš užmiršau, kaip jie lietuviškai vadinasi. Aš net nenoriu galvot, kaip jie vadinasi. Jo, netom, kiek daug jų reikia, turėti. Populiacija. Ir po to jos užauga į gražias varles. Uuu, šita tokia varinė. Gerai, bet pagalvojus, ką tu gali padaryti iš varlės? Nu, tu pagalvoji, kam tos varlės čia yra? Gerai, kam tos varlės, ką aš galiu iš jas padaryti? Galiu daugiau varlių padaryti. Ne, Gustai, tu ne taip mastai. Ką logiškai galima iš varlės padaryti? Dar viena biologijos pamoka. Vidurušinė konkurencija. Tarp rūšinė. Tu net nežinai, ką tai reiškia. Aš žinau, ką tai reiškia, tai ša. Tu lygiai tą patį sakai praeitam video. Oh my god, jie žudo, oh my god. Ką? Oh my god, jie ką tik nužudė tą skvidą, pažiūrėkite, ponus. Kodėl? Natūralinė vidurušinė konkurencija. Tarp rūšinė konkurencija. Turime magbą, ne, mums reikia mažesnio. Stebėk, ką varlės darys. Ar jie visi mane žudys? Varlė. O. Jinai ją suvalgo ir iškakoja blokus. Bet čia varlė lempė. Pagaliau, varlė lempė. Kodėl nesakyčiau, čia geriausias atnaujinimas yra? Jo, ir žinai ką, čia šviesa yra. Jo, tai aš supratau iš žodžio varlę lempę, man atrodo. Ai, tiksliai. Čia mes turime kitokią varlę, ne? Turime šitą silvarinę, ar kokį tu ten pavadinai, nežinau. Nu, varinę. Durnu terminu. Nu. Ir dabar turime magmą. Davai, valgim. Varai varlę. Žiūrėk, kaip jinai greitai plaukia. Dabar turi kitokios spalvos. Gavau geltoną varlę lempę. Ir nuo spalvos priklauso, kokią spalvą gausi. Nuo varlės priklauso... Oh, gerai, aš supratau, ne, viskas gerai. Ir dabar matai ožkas. Matau daug visur ožkų. Visur vaikšto ožkos. Kokiam tu esi dabar modė? Ai, gerai. Jo, super. Žudimo. Prieik prie šitos sienos. Prieik prie šitos sienos. Ir atsisuk į mane. Ir dabar tau reikia palaukti, kol į tave rėšis ožką. Ką aš jai padariau? Kodėl jį turėtų į mane? Ne. O tai nereikia pirmą atrenkti jom. Nereikia jų užnervinti. Ne, jos taip nedaro. Gerai, žiūriu jai į akis. Jo, žiūrėk į akis. Visiems gyvūnam, kuriuos jūs sutiksit, tiesiog, kad juos įbauginti, visą laiką reikia išstebėti. Taip, ypač šunim. Jinai tik prieina prie manęs, va, žiūrėk, čia tavo brolis buvo, va. O dieve, to mane... Trenkit jam, kas nors, prašau. Kodėl tu mane aukoji, ožka, baig... Ne, žinai, kad viskas, eini pats atsistok tenai dabar. Aš jums parodysiu, kaip reikia. Ne, palauk, dabar puls tave, stebėk. Aš tau įkasiu, jeigu tu manęs nepulsi. Ką? Aš tau visą kambariuką pastatysiu, kad jie strengtų, dai. Pažiūrėk, šitą mažą neibę ragų. Yra mažiukas. Va! Veikia! Ką gavau? Ne, nepasitraukiau laiku, blemba. Bet suveikiau. Gerai, žodžiu, nesvarbu. O, vau, žiūrėk, ką jinai išmetė. O, vau, ožio ragas. Čia yra geriausias atnaujinimas. Čia yra visi 8. A ne? Ir aš noriu, kad tu kiekvieną iš jų išbandytum. Čia liūdna, čia iš tikrųjų liūdna. O dieve. Ar kai ką tau primena? Ką mes ir pliškiam? Ką? Ai. Ne, čia vis kraupiau. Tomai, čia vis kraupiau eina. Tame ir esmė. Čia kaip... Čia lyg aš sirgčiau demenciją. Au! Man nejauku jau daras. Man patiko tas pirmas, nemeluosiu. Gustai, jie vis yra kreipi dėl to, kad mūsų kitas segmentas
Jūs dar labiau krypi. Keliaujame į urvus. Tomai, yra, aš turiu, gali apsisukt. O. Ei, gal kilom į viršų. Galiu tu man dabar paaiškinti, kodėl mes esam urve, kur yra žiauriai tamsu, ir tu man davėjai šituos prabangius šarvus, kuriuos aš niekad nesuturėjau savo gyvenime. Dabar nėra laikas klausinėti klausimų, dabar yra laikas judėti. Kur judėti? Mums reikia judėti tenai. Tenai kaip? Reikia judėti. Nes mes turime atrasti... Prarastą į miestą. Kodėl tu visada taip turi pasakyti dalykus? Einam į tą prarastą į miestą tavo. O dieve, tik nesudeg, prašau. Apie kokį dėl sudegimą? Dėl tu medį dėdė ant lavos. Tiesiog einam. Dabar nėra metas klausinėti klausimų, dabar yra metas... Gerai, žodžiu, šogam. Ova. Gerai, man rodo, aš sudegsiu toj. Kas čia per blokas, palauk. Wow. Čia yra tiesiog... senas prarastas miestas, Gustai. Ne, aš dabar apie čia blokas. Čia viskas yra labai seno, tu čia grinai greuni senovės daiktus, nežinau. Gal jie prabangus, gal jie man atneš turtų. Gustai, aš tau dabar pasakysiu. Čia mums reikia labai atsargiem būt, mums čia reikia labai tyliem kodėl? Būt. Kodėl? Čia tiesiog miestas tai ir supranti? Aš nieko nematau. Kaip suprasa, tipo man eit taip pat kaip tu eini. Snyko antrat. Sėlinimas šimtas? Gerai, galime į tom... Kas čia per dalykai ant žemės? Gustai, ką? Atsargiai. Kodėl? Čia tiesiog, sakai, čia apleistas miestas, reiškia, čia nėra žmonių, apie ką tu kalbi? Ar tu matei, kad tu ką tik padarėjai? Tu padarėjai, kad garsą tu išleidai. Jo, padariau, ir ką tu man? Gustai. Ir žiūrėk, nieko nėra, ir viskas man gerai. Kas? Gal iš tiesų viskas čia gerai? Nors sakau, čia nieko nėra. Kaip čia, pažiūrėk, kiek čia daug dalykų. Mes nieko negaunu iš jų, ne? Žvakių. Čia reikia silktas šo. Čia yra čestų. Čia kaip pragare, ne? Čia tiesiog yra kaip tvirtovė. Jo, tik žymiai gražiau. Ką aš girdžiu? Gusti, ką tu padarėjai? Kodėl man tamsu? Tomui. Ei, Tomui, čia nejuokinga. Kas vyksta? Kodėl aš grinai apanku sekundai? Kas čia rėkuje, Gusti? Kas čia rėkuje? Tomui, kas čia rėkuje? Kodėl aš nieko beveik nematau? Aš irgi, pala, deglai. Tomai, kas čia rėkuje? Čia rėkuje šitas blokas? Kuris blokas rėkuje? Ai va, žiūrėk, šitas rėkuje. Va, matai, tasai. Ką jis daro, pala? Oooo! Kas? Gusti, ką aš girdėjau? Ką, kur tu? Tomai, kur tu? Aš nematau. Gustai, nejudėk. Gustai, nejudėk. Ne į viršų, aš ne į viršų. Gustai, nejudėk, Gustai. Kas? Tomai, aš neįdu. Nejudėk. Tiesiog reikia Tomai, aš negaliu šitą žiūrėti rimtai, kai mane nužudė komendantas. Kas tave nužudė? Ar tave nužudė prižiūrėtojas? Alio? Mane nužudė komendantas. Iš ties išaušo komendanto valanda. Gerai, antras bandymas. Jo, aš iš tikrųjų apsiverkiau iš baimės. Ten nėra prakaitas, ten ašaros. Va šitas dalykas, matai va šitą dalyką. O-o. Aš Tomai? Girdžiu, jisai grinai mus puola, jeigu jis mus girdi, o mes dabar selinam, tai jisai mūsų tikrai negirdės dabar. Mums svarbiausia išlikti labai tyliem. Tai sakykim, tai žiūrėk, jisai gali tik girdėti, bet jeigu jis mus pamato, irgi mum ragai. Ne, jisai aklas. Čia taip gražiai atrodo, apleistas miestas čia viskas. Iš tikrųjų žiūri gražu, aš norėčiau ryškiau visą tai matyti. Dai, šokam. Ne! Davai iš... Ne, Tomai! Gustai, tu skleidi vis tiek garsus. Man nerūpi, aš neklausiau, eik į viršų. Čia labai daug žvakių, žinok, čia daug žvakių. Ai, beje, pamiršau, jisai mūsų negirdi, kai mes ant šito vaikštom. Kai, nevykėlis. O, man užtamsėjo ekranas. Ne, Tomai, sakė, jis mūsų negirdi. Aš ir galvau, kad jis mūsų negirdi. Man atrodo, Gustai, aš žinau, mum jį reikia atbaidyt. Kaip? Ir kas šitas jam padarys? Neprikvies prie mūsų arčiau? Jis mūsų dabar bijos. Žiūrėk, ar mes galim nueiti iki tos trobelės? Jo, tiesiog einam. O, Gustai, Gustai, nejudėk. Jis virš tavęs, Gustai, nejudėk. O, ne, jis virš manęs. Ne, Gustai, ne kas. Aš užsitvėriau. Aš nežinau, kad čia bus jų du. Du? Jie čia dviesi. Gustai. Pusė gyvybės, Tomai, pusė gyvybės.
Gustai! Jis mūsų nemato, viskas gerai. Kai, pala, bet aš jį matau. Ar jisai uosto? Ne, jis manęs nemato, jis bandė užuost mane, bet jis manęs ne... ne nes aš vakar klausiaus. Nes iš tikrųjų žemas. Tomai! Tomai! Žiūrėk, Tomai, jums jaunas dabar. Dabar žiūrėk, ar mum nai padės, jeigu mes va tai faisim? O kas aš šiandien perbūk, ar jis čia gali atsirast? Čia sielos viduj. Žiūrėk, bet tai sakai, trobeliai bus skrinė, čia nieko nėra. Gustai, ką tu padarėjai? Ką aš padariau, čia tiesiog Vilma. Gustai, ką tu padarėjai? Ką aš padariau? Ką aš padariau? Gustai, nejudėk, slėpkis. Jis išlindo, jis išlindo. Gustai, slėpkis ir ne... Aš slėpęs. O, Tomai, praeitas atnaujinimas buvo smagesnis. Jo, man labiau patiko praeitas atnaujinimas. Jo, jis nebuvo toks žiaurus, jis neturėjo tamsos, jis neturėjo... komendantą. Man purvas ir varlės labiau patiko, žinok. Tiesą pasakys, aš užmiršau apie vieną dalyką. Ir man jis labiau prie širdies. Ir tai yra šita. Ooo. Jo. Kas čia per bičiukas? Čia moteris. Žinai dėl ko? Tu kodėl? Atnešk. O dėt, mano. Palauk, nerandu. Ai, ai. Kai mama vėliai ir tėtė mėlė... O, matė, aš taip kalbėt negaliu. Kas tas? Mums per karšta, čia yra per karšta. Aš ta prasme, tiek buvau confused, kad mano smegenys ant tiek confused buvo, kad aš ne per Minecraftą į dešinę, į kairę pasižiūrėjau, bet aš gyvenime pasižiūrėjau į kairę. Ne, nešok.